kinas yra tvarka, hierarchija ir departamentai, ir jeigu viskas nueina į chaosą, tai labai blogai. Tu turi sėdėti savo kėdėje. Jeigu esi režisierius, tu filme režisuok. Jeigu esi pirmukas, tu pirmukauk. Jeigu esi antrukas, tu antrukauk. Kine, man atrodo, kad visi žmonės, visi departamentai ir jų visa komanda yra visi labai svarbus raikteliai, kad įvyktų sklandžiai filmavimas. Tai būtent, kas lėčia antrą režisieriaus asistentą, jisai gal taip labiausiai yra pavaldus pirmam režisieriaus asistentui, yra dešinioji ranka. Pagrindinė turbūt misija antro režisieriaus asistento, tai suvaldyti sumanytą filmavimo planą ir jį sukoordinuoti, kad viskas įvyktų sklandžiai. Tai yra bendravimas su aktoriais, su gamyba, tiesioginis bendravimas ir viskas su koordinavimas ir su balansavimas, kad viskas įvyktų kiek įmanoma sklandžiau. Aikšteliai yra faina, linksma ir nuostabu, jeigu yra gerai pasiruoštas planas, kuris gerai veikia. Planas priklauso iš principo nuo pirmuko antruko. Jeigu jį tą planą gerai sudeda, tiksliai viską apskaičiuoja, tada ir viskas suveikia. Tada neišlenda kažkokios ten N krūvą problemų nenumatytų, kurios erzina visą aikštelę ir prasideda chaosas, viens kito ten nepatikimai, patijos, antipatijos ir panašiai. Tai geras pirmukas antrukas tai yra garantas pačios atmosferos filmavimo. Vienareikšmiškai vis tiek be aktorių filmas negali įvykti, tai ko gero pirmoje vietoje tai sukoordinuoti aktorius, kad jie pagal planą atvyktų laiku į aikštelę, iš ten išvyktų, labai gerai jaustųsi aikštelį, jiems nieko netruktų ir jie būtų laimingi. Tada su gamybos prodiuseriais, kad į aikštelę atvyktų laiku reikalingi elementai kaip automobiliai, kažkokie propsai filmavimo, antroplano aktoriai, aplamai visi tie tokie techniniai dalykai, nuo kurių visi klausimai iš principo tokie va, techniniai susiveda, suvažiuoja į pirmuką antruką. Pirmukas, vienas dalykas, kad čia irgi, va, jeigu antrukas yra medžiagoj ir daug nuojama nuo pirmuko, iki pirmuko, jeigu neteina klausimai, kur yra tualetas, ar kada kažkas atvažiuos, ar išvažiuos, ar kur, tai irgi yra nu, didelis pliusas, nes tada pirmukas susikaupia būtent į savo reikalus ir nesakinėja tokių nu, klausimų, kur galimėtų išvengti. Tai pasiruošimas iš principo yra pagrindė ofisinės darbas su pirmuku, tai įsikeliamas skriptas filmo, pasidaromas breakdownas, elementai išrenkami, kas filmui bus reikalinga. Ir iš principo su pirmuku yra kūriamas planas bent kartu. Padeda pirmukui nesuklysti, sutikrinti planą, ar tikrai tą dieną aktorius gali vaidinti, ar tikrai tą dieną mašiną mes turim, ar tikrai tą dieną su kostiumais viskas bus gerai ir panašiai. Tai čia toks pirmas tas etapas, tai vat būtent su strategavimas, kad viskas vyktų kiek įmanoma sklandžiau, kad jeigu dar leiskim kino technikos, reikia ten kranų, bėgių, nežinau, steadicamų, visus kitos technikos. Tai irgi va, tai jau yra antruko koordinavimas visi šitie reikalai. Tai. O filmavimo metu šitie dalykai ir plus dar gal, kadangi mes kitai dienai darom kol šitą, nežinau, kaip lietuviškai, kaip čia įvardinti, kitos dienos plano lapą gaminam filmavimo dieną rydenai, tai antrukas būtent daro dar ir planą kitos dienos. Tai viską ten sutikrina, pasitaria su pirmuku, ar nėra klaidų, patvirtina pirmukas ir išsiunčia visai komandai. Tai kriu, tiek meniniam, tiek techniniam darbuotojam, kad visi žinotų, kada mes pradedam darbo dieną rytoj, kada filmuojam pirmą sceną, ar ten antrą, trečią, kada pietaujam ir kada vakarieniaujam, kada baigiam. Tai dar ir atsitikus didesniam scenam stojasi nuo kompiuterio, jeigu yra prioritetas padėti pirmukui ir eiti valdyti pačią filmavimo jau dieną, tada eina padėti.
multitaskingas, kropštumas, atidumas, matymas, kaip šachmatose, 6-7 žingsnių į priekį, strategavimas. Plus, aišku, tas toks kine dar yra ta kita medalio pusė, kartais nori, nenori, šalta, bloga, negera, tai ten tie psichologiniai reikalai irgi norėtųsi būti tvirtam, stipriam. Jeigu byra tos dienos filmavimas kažkur, ten nesiseka, tai čia jau didelis pliusas, jeigu nepratrunki. Nu, ir išlieki, kad ir kaip ten bebūtų blogai, bet išlieki tokio psichologo, suvaldytojų situacijos, kad galima dar visas bėdas išspręsti. Ir, aišku, žmogiškumas, be abejonės, ta prasme, nu, kinas vis tiek tai nėra kažkoks fabrikas, nenori menkinti jokių būdų kitų specialybių, čia gal ne apie tai eina kalba, bet tai yra vis tiek daugiau mažiau, daug tos matematikos, bet daug ir žmogiškumo, nes mes turim projektus, kur netgi būna išvažiuojami projektai kažkur su išvyka, su komandiruote, kur visa filmavimo komanda su aktoriais, su viskuo, ten 60-100 žmonių ir panašiai gyvena kartu po mėnesį, 2-3, tai tie dalykai, jeigu kažkokio nėra tokio atsidavimo ir vaibo šitam pašaukimui, šitam menui, iš kinui meilės, galų gale. Ko gero, vis tik tas pagrindinis mokytojas yra pirmukas, to prasme. Jeigu yra vaibas, jeigu pirmukas antruko viens kitą jaučia, nes nu, čia vat ir yra tas stebuklas, kada ateina pirmukas, sako, žiūrėk, ten mes dar nepažymėjom, vienoje vietoje to ar to, aš jau pažymėjau, sako antrukas. Va, nu, čia vat yra pasaka, kada moka skaityti ten skriptą, kada supranta, kas yra planavimas, kada moka skaičiuoti, moka taupyti, netgi ir pasiūlymai kažkokie, nes nu, net ir pirmukai jam vienam gan sunku išnešti visą projektą, tai iš principo turi ramstis būti pirmuką, kad jeigu jam biškį nesiseka, tai padėti paslėpti jį truputėlį, jau kažkur nesiseka.